visą laiką turbūt seksas ir tie dalykai, kažkas buvo, kas, toks variklis tarsi, ne, gyvenime, bet žiūrėkit, viskas gyvenime turi pasiekmes. O kodėl jūsų manymu jaunimas siekia to tokio lengvo santykio, to trumpalaikio santykio, nežvelgia į meilę kaip į kažkokį darbą, į pasirinkimą, čia iš dangaus iškrista mano antra pusė? Nes yra normalu, nes žmogus jau tokia būtybė, kuri nori lengvai ir greitai. Tiesiog, į sporto klubą sausio mėnesį kiek ateina žmonių ir kiek jų lapkričio mėnesį lieka, ne? Dar pridėkim, kad tikrai lytiškumas ir santykis tai yra labai stipri jėga, kuri mus traukia, tie hormonai, ar ne, ir Dievo taip yra jau sukurta ir tikrai, kai tu įsimylė, kai aš įsimylėdavau, ar ne, ar pamilau savo žmoną, tikrai labai daug tokių noro tam fiziniam artumui, ar ne, labai sunku ten išbūti, išlaukti, suprasti tos dalykus. Tai jeigu tu dar neturi tokio gero pavyzdžio, kuris kažkaip apie tai kalbėtų, tą prasmės atpažinti, kad kažkaip pakentėt, kad tai yra svarbu, žinai, tai labai sunku kažkaip atsispirti. Ypatingai šiandien visokių programėlių, Tinderių prikurtų nuotraukos gražios, žinai, visą laiką turbūt seksas ir tie dalykai, kažkas buvo, kas, toks variklis tarsi, ne, gyvenime, bet žiūrėkit, viskas gyvenime turi pasiekmes. Nėra pigios malonės, nėra, nežinau, geri dalykai daug kainuoja. Tai jeigu su tokiu požiūriu aš atinu ir žiūriu į santykį, žiūriu šeimą. Ar šeima šiandien vertybė yra? Tu man atsakyk, Inga, tu esi jaunas žmogus. Ar šiandien jaunam žmogui yra šeima vertybė? Ar mūsų valstybė yra šeima vertybė? Čia priklauso turbūt labai nuo ugdymo ir jūs turbūt tai labai pastebite mokyklose, kai vedate tas paskaitas, kad vieniems vaikams tai gali būti vertybė, kitiems ne, nes viskas priklauso nuo to tokio mokymo, kokį pavyzdį turbūt mato vaikai augantys, kai mūsų formuojasi tas suvokimas.